Na kągi, mes jau esame gyvoj transliacijai, tai norėčiau pasisveikinti su visais, kas dabar yra prisijungęs. Ir šiandieną mes kalbame kartu su Laurina iš kompanijos Tesonet apie tai, kaip galima išnaudoti karantino laikotarpį ir apie karjeros galimybes, kurios atsiveria būtent karantino laikotarpiu. Tai norėčiau visus paraginti po pačiu renginiu, po transliaciją Facebook'e uždavinėti klausimus ir tuos klausimus mes atsakysime renginio pabaigoje. O dabar perduodu žodį Laurinai. Laurina, galite pradėti. Taip, labas Evgenijau ir sveiki visi prisijungę šitą snieguotą gegužės 12 dieną. Prie mūsų live transliacijos. Pirmiausia, aš gal pasidalinsiu savo skrynu, kad visi matytumėt, ką šiandien jums noriu papasakoti ir parodyti. Ir tai sekundėlę. Mhm. Tikriausiai visi matote. Taip. Matom, viskas gerai. Labai gerai. Turbūt ir iš mano atributikos ant manęs ir iš paties ekrano matot, kad atstovauju Tesonetą ir esu iš esmės žmogus, kuris šiai dienai Tesonete pritraukia talentus, rūpinasi žmonių pritraukimu, atėjimu į organizaciją ir plėtra. Tai esu talentų pritraukimo vadovė. Ir šiandien jums papasakosiu apie tai, kokios yra galimybės Tesonete, karjeros galimybės ir būtent kaip išnaudoti karantino laikotarpį būtent tokiam karjeros šuoliui, startui naujam arba pokyčiui. Tai turbūt galbūt esate girdėję apie pačią mūsų organizaciją, bet visgi norėčiau šiek tiek plačiau papasakoti, kas mes esame, kad susidarytume tai aiškesnį paveikslą ir gal ar norėtumėt prisijungti prie tokios organizacijos kaip mes. Tai pirmiausia, Tesonetas yra šeima žmonių, jau didžiulė šeima ir iš kitos pusės Tesonetas yra ir produktų šeima. Ir mes esame kibernetinės saugos organizacija, kuri kūrėme daug ir skirtingų kibernetiniai saugai skirtų produktų, kuriuos visus mes developinam, vystom ir parduodam pasaulyje. Todėl čia Lietuvoje gal daugiausiai save pozicionuojam daugiau kaip darbdavį, kaip šeimą, kuriančią labai įdomius produktus, tačiau mūsų produktus žino visas pasaulis, pradedant Ameriką, Japoniją, Australiją, Europą ir visur, kur dursi pirštu, atrasi. Tačiau viskas prasidėjo tai nuo dviejų žmonių ir nuo dviejų žmonių idėjos. Sukurti ir turbūt tie du žmonės, mūsų dabartiniai vadovai, Tomas Okmanas ir Eimantas Sabaliauskas, jie turbūt net nesitikėjo ir neturėjo tokios vizijos, kad tai išsivystys ir išsirutulios į tokį fantastišką organizmą, tokią didžiulę organizaciją, kokią mes turim. Ir viskas prasidėjo prieš daugiau nei 11 metų, kai tie du žmonės susitiko ir nusprendė, kad laikas užkariauti pasaulį inovacijomis. Ir prieš 11 metų tai prasidėjo daugiabučio 11 aukšte, kai žmonės, komanda būrėsi nuo dviejų žmonių iki 5, paskui 7, 10, 20, jie kartu vaikščiodavo bute ofise su šlepetėmis, valgydavo kartu pusryčius, švęsdavo įvairias šventes kartu, žodžiu, visiškai šeimyninė aplinka. Taip pat turėjo ir pirmuosius renginius kartu, kai va matot nuotraukoje yra čia nepilnai 20 darbuotojų ir tai mūsų pirmieji KPIs vakarai, kurie šiai dienai yra išsirutulioję į grandiozinius festivalius. Galėtumėt irgi užmest akį į mūsų YouTube kanalą ar mūsų puslapį Facebook'e taip pat pasižiūrėti ir nuotraukų ir video, kaip gali evoliucionuoti pati organizacija iš dviejų žmonių, ar ne, prasidėjusi. Tai yra fantastiškas dalykas.
Kada pradėjo skaičiuoti komanda, kad jau vis dėlto tas skaičius iš keliasdešimties tampa šimtais, tai 2018 metais pati organizacija paaugo 300 žmonių, tai yra plus 300, tai iš viso buvo beveik 400. 2019 metais, tai va čia pernai metus mes pabaigėm su 800 darbuotojų. Tai yra didžiulis skaičius per labai trumpą laiką. O šiai dienai mes balandžio mėnesį hitinom, šoktelėjom į 1000 darbuotojų ir esam jau tiesiog korporacijos dydžio organizacija, tačiau visiškai turbūt, sakyčiau, priešingo mentaliteto gal mąstymo organizacija. Tai neturime labai daug taisyklių, turime daugiau laisvės, kūrybai ir įvairiems eksperimentams. Tai papasakosiu šiek tiek, kur mes tos 1000 su viršum žmonių talpiname. Tai yra, šiai dienai Lietuvoje turime 12 ofisų Vilniuje, Kaune turime vieną ofisą, turime atsidarę ofisą Londone ir lygiai taip pat turime planų atsidaryti dar ir kitose Europos šalyse, dėl to, kad mūsų ambicijams, mūsų norams ir mūsų produktams turbūt jau šiek tiek ankšta Lietuvoje kaip valstybė ir plečiamės labai stipriai į pasaulį. Tai papasakosiu šiek tiek apie mūsų ofiso gyvenimą ir kas yra tie mūsų žmonės. Ir gal pirmiausia, norėčiau dėti akcentą ir tiem žmonėms, kurie keičia savo karjeros kryptį, kurie keičia kelią arba jį tik tai pradeda. Kad tikriausiai vienas iš aspektų, kuris daro darbuotoją labai sėkmingą ir ne tik Tesonete organizacijoje, bet ir kitose organizacijose yra nuolatinis mokymasis. Tai yra nenustojantis mokymasis, kur tu nuolat gilini žinias įvairiose sferose, ne tik savo srityje, kurioje gal jau jautiesi ekspertas. Tad mūsų ofisai yra pilni knowledge sharingo, to žinių dalinimosi, skaitimo, mokymosi naujų dalykų ir eksperimentavimo. Tai mes kaip organizacija remiame visas galimybės mokytis, turime pilną biblioteką knygų, galima užsisakyti visiškai pagal savo poreikius tų knygų ir domėtis tam tikrais dalykais, auginti savo patirtį šitoj vietoj. Ką mes dar labai akcentuojam ir tikrai stengiamės savo žmonėms suteikti, tai yra įvairius mokymus. Mokymai, workshopai ir konferencijos, jos tikriausiai mus praturtina. Pirmiausia, gal ne tiek mes atsinešam prisikonspektavę sasvinių, bet kiek atsinešam networkingo galimybių, susipažįstam su žmonėm, pamatom, kaip dirba kitos organizacijos, išmokstam tam tikrų dalykų, kurių nemokėjom. Tai didžiuojamės galėdami iš tikrųjų dalyvauti įvairiuose renginiuose ir išsiųsti ten savo žmonės, savo darbuotojus. Be abejo, be viso to darbo galimybių ar ne, ir tų sunkių ir ilgų darbo valandų, mes turime ir tą balansą ar ne, tarp darbo ir gyvenimo, work-life balance vadinamo. Tai savo organizacijoje turim du viduje dirbančius kineziterapeutus, kurie rūpinasi mūsų sveikata, sudaro individualius sveikatinimosi planus, turim ir treniruotės bendrai skirtas mūsų darbuotojams, galima pasiprašyti ir masažiuko sulinkusioms nugaroms nuo darbų, tai tikrai tą vertinam ir labai džiaugiamės. Be abejo, darbas turbūt nevyksta labai gerai, jeigu skrandžiai yra tušti, tai labai stengiamės ir virtuvėse visada turėti užkandžių ir maisto, kad žmonės galėtų ir pabendrauti susitikę, va, kaip ir nuotraukai matot, ar ne, ir
pasisotinti to pačiu. Mes iš tikrųjų, gal sakyčiau, vadovaujamės, Google'as turi įdomią filosofiją apie tai, kai renginėjo savo ofisus, jų mintis buvo, kad ofisas iš esmės turi priminti namų aplinką. Tada žmogus tampa labiausiai atsipalaidavęs, labiausiai produktyvus ir labiausiai savimi. Tai gal dėl to pas mus ofisas atsirado ir miego kambariai, kur galima ištiesti kojas, pailsėti, gal paskambinti mamai, o gal ir kandidatui, o galbūt pažaisti žaidimą arba tiesiog pamiegoti. Kitiems tas visai neaktualu, kiti mūsų komandų nariai yra muzikalūs arba labai techniški, tai va, turime ir formulę, ir muzikos kambarį, kur galima savo pademonstruoti savo muzikalumą. Na, tikiuosi, gal kada kokia grupė gal ir išlysti iš tesoneto garažo. Tai visa tai iš esmės sukuria mūsų išskirtinį komandos identitetą. Ir sakyčiau, būtent gal toks ir tikslas yra žmonės, kurie yra atsipalaidavę, kuriantys žmonės. Jie yra tokie, kokie jie yra iš esmės. Jie ir namuose, ir darbe yra tokie patys. Ir kas yra iš esmės labai žavu, kad jiems nereikia dėtis į kaukių, nebent dabartinių kaukių, kurios reikalingos korona viruso atveju. Tai ir iš kur ta žinutė ateina, tai ta žinutė tikriausiai atėjo nuo pat pradžių iš mūsų vadovų, iš įmonės kūrėjų, kurie skleidė tą žinutę, kad mes priemam žmonės tokius, kokie jie yra ir mes patys esam visiškai paprasti, visiškai savimi ir iš to gimsta kreativumas ir dalykai, kuriuos mes darome. Tai kalbant apie mūsų vadovus, ar ne, ir jų skleidžiamą žinutę mūsų darbuotojams ir pasauliui, tai stengiamės būti ir vadovai stengiasi būti labai arti žmonių. Ir viskas prasidėjo tikriausiai nuo to, dar kai pati organizacija buvo maža ir kai buvo galima būti labai arti žmonių ir pažinoti kiekvieną asmeniškai. Kai kiekvieną naujoką kviesdavo vadovai pusirčiauti ir pažindavo jį įvairiais rakursais, lygiai taip pat ir tas naujokas galėdavo susipažinti su savo vadovais. Šiai dienai mūsų naujokų yra prisijungiančių kas mėnesį po keliasdešimt ir tų naujokų pusryčių padaryti tokių, kokie jie buvo anksčiau, kamerinėje aplinkoje, mažoje kabinukėje tikriausiai jau nėra galimybės, tačiau mes vis dar juos darome šį kartą didesnėse salėse, bet lygiai taip pat su užkandukais, pusrytiniais ir kava. Ir lygiai taip pat stengiamės vis dar būti su žmonėmis, nes tai yra turbūt svarbiausia dalis organizacijų yra žmonės. Tai yra viena iš ilgalaikių tradicijų, kurią mes turime ir labai tuo didžiuojamės ir taip susipažįsta žmonės su savo tiesioginiais vadovais. Kitos ilgalaikės tradicijos, tai viena iš tų, kuri labai pradžiugino ir paskutinį kartą mūsų narius, tai mes turėjome ilgalaikę tradiciją kaip alaus penktadienis. Ir kuo jinai būdavo žavi, kad žmonės iš tiesų po darbų, šiek tiek anksčiau baigdavo darbus, susiburdavo vienam iš ofisų, ragaudavo alų ir bendraudavo. Karantino laikotarpiu tai šiek tiek pasikeitė ir matosi ir panašu, kad kai kuriems iš mūsų yra tas trūkumas to gyvo bendravimo susitikimo. Todėl mūsų komunikacijos kolegos padėjo suburti ir padaryti tokį renginį, kad vis dėlto tie žmonės, kurie dirba šiuo metu nuotoliu, vis dėlto turėtų galimybę turėti bendrus tokius susitikimus. Ir kas atsitiko per paskutinį alaus penktadienį, kiekvienam mūsų darbuotojui buvo išsiųsta alaus, iš tiesų tikro alaus buteliuose, arba jie galėjo atvažiuoti pasiimti į ofisą juos. Ir buvo rengiama online degustacija su alaus ekspertu, va matot nuotraukų, čia ir daryta prieš savaitę, praeitą penktadienį, kur visi tuos alus ragavo, degustavo, komentavo ir taip atrado bendrą
kažką bendro, ar ne, iš tos pusės ir galimybę pabendrauti. Tai buvo tikrai labai įspūdingas, smagus renginys. Lygiai tą patį mes dabar propaguojame komandiniu mastu, kad komandos darosi video team buildingus ir kas yra iš tiesų tikrai labai pasiteisinę, ir nes vis dėlto, kai darai tą team buildingą nuotoliniu būdu, tu turi sugalvoti žymiai iškesnį kontekstą, ką tu darysi, apie ką jisai bus. Ir kas, koks atradimas buvo mums visiems, kad mes iš tiesų daug labiau vienas kitą pažinom, turėdami video team buildingą, negu gyvą team buildingą, kur tu daugiau kalbi apie įvairius skirtingus dalykus, o dabar buvo susikoncentruota pakalbėti apie kiekvieną asmeniškai, pažinti kiekvieną asmeniškai iš kitų kampų. Tai buvo tikrai neįkainojama patirtis. Kokias mes dar turime tradicijas ir kurių šiai dienai tikrai pasilgstame ir kurį laiką dar turbūt ir neturėsim, tai yra mūsų penktadienio tradicija pasikviesti gyvūnėlius į ofisą, kur, kad praskaidrintų mum dieną, ir kartais net interviu metu įsiliūpina šunytis koks ar kačiukas į interviu kambarį ir iš tiesų sukuria tam tikrai irgi atmosferą, atsipalaiduoja tiek ir žmogus atėjęs į interviu ir netiek jaudinasi galbūt, tai tikrai labai smagi tradicija. Dar viena, kurios visada visi laukiam ir laukiam kaip siurprizo, tai yra mėnesio svečias. Visada kviečiame žmonės iš įvairiausių sričių, bet mažiausiai susijusių tikriausiai su mūsų sritimi. Ir mūsų tikslas turbūt yra, kad pažintumėm ir kitokius žmonės. Tai yra ir sportininkai, kaip matot nuotraukoje, ar ne, ir įvairūs savo sričių specialistai, muzikantai, dainininkai, žodžiu, įvairūs žmonės su savo skirtingais požiūriais, ir labai įdomu tą patirtį įsiurbti į save. O iš kitos pusės dalinamės ir mes savo patirtimi, ir kas mėnesį organizuojame Teso Talks, todėl kviečiu jūs pasižiūrėti, pabandyti sudalyvauti, nes per šiuos renginius mes dalinamės, mūsų darbuotojai dalinasi žiniomis apie dalykus, kurie mums aktualūs, apie technologijas, apie kibernetinę saugą, apie programavimą, apie įvairias galimybes, apie tai, kokias žinias jie susirinko dalyvaudami įvairiuose renginiuose vykstančiuose pasaulyje. Todėl tikrai labai naudingi susitikimai, kviečiu sekti juos mūsų socialiniuose tinkluose ir tikrai sudalyvauti. Tuo pačiu įsiterpiu ir dar primenu, kad jeigu turite klausimų, visada galite klausti, juos užduoti ir arba renginio gale, arba čia ir dabar pamėginsim atsakyti. Tai čia kol kas dar kalbu apie mūsų organizaciją, toj papasakosiu apie tai, kaip atrodo ir mūsų darbas, ir karantininis laikotarpis pats. Dar šiek tiek įsiterpiu, ir mūsų laukiamiausias renginys metuose yra workationas. Tikriausiai labiausiai žinomas Tesoneto renginys. Irgi lygiai taip pat kviečiu pasižiūrėti mūsų socialiniuose tinkluose, yra video įkeltas, kaip mes linksmai leidžiam laiką. Šį kartą nepavyko mums susiderinti, kad būtų ir garsas, ir vaizdas šitoj transliacijoje, bet manau tikrai yra būdų pamatyti tą laiką, kai visi esame kaip vienas ir visi esame ne apie darbą, o apie laisvę ir gyvenimą. Tai man gal toks labai visus būrintis renginys ir visiems labai patinkantis. Kas dar yra aktualu ir tikriausiai labai patinka žmonėms ir prisijungiantiems mūsų naujiems nariams ir čia dirbantiems, kad mūsų organizacija jau yra labai didelė ir turi virš 1000 darbuotojų, ir iš jų yra be galo daug protingų žmonių, kurie kuria inovacijas. Ir dirbti su tokiais ar šalia tokių, ar prisidėti prie tokių inovacijų yra tiesiog, na, fantastiškas dalykas ir tikrai labai įdomi patirtis gyvenimiška.
Ir mes tuos kolegas labai skatinam ir remiam kurti tas inovacijas. Mes esam užpatentavę ne vieną savo produktą, kuris yra užpatentuotas ir sukurtas mūsų darbuotojų. Todėl tikrai protingi žmonės dirba pačioje organizacijoje. Tai kągi mes nuveikėme per karantiną. Laikotarpis, kuris visiems atnešė daug iššūkių ir mūsų organizacijai lygiai taip pat. Nors šiai dienai mes kol kas esame, sakykime, mažiausiai kiek galėjom nukentėję nuo šito pokyčio pasaulinio. Ir kol kas mums sekasi išties labai gerai. Todėl ir per karantino laikotarpį mes pasamdėme net 120 naujų žmonių. Tai yra labai nemažas skaičius, įskaitant tai, kad mes juos turime ir turėjome onboardinti, tai yra įtraukti į mūsų organizaciją nuotoliniu būdu. Tai buvo ir iššūkis, bet tai buvo ir tikrai labai įdomi patirtis ir rinkome žmonių atsiliepimus, kad labai teigiami visi, nes tikrai pastangų buvo labai daug įdėta iš tos pusės. Ir kaip mes tą darydavom ir kaip mes tą darom iki šiol, tai pirmiausia labai daug dėmesio skiriam, stengiamės daug dėmesio asmeninio skirti naujai prisijungusiam žmogui ir ne tik vadovas, bet ir kolegos, stengiamės neskubinti, stengiamės leisti žmogui savo tempų įsivažiuoti į darbus, nes vis dėlto nuotoliu reikia tam tikrą kitokio turbūt požiūrio į pačius darbus ir kai reikia susipažinti su organizacija, tai gali šiek tiek užtrukti ir laiką. Todėl esame lankstus, esame pastagus, žiūrime nuotaiką, stengiamės padaryti, kad žmogus jaustųsi kuo geriau ir kuo mažiau patirtų to naujoko streso vadinamo. Taigi, tikriausiai jums kyla klausimas, tai kaip ateiti, kaip patekti, kaip pakeisti tą karjerą, kaip tapti vienu iš tų naujokų, ar Tesoneto organizacijoje, ar kitose organizacijose, kurios šiuo metu aktyviai samdo. Tai papasakosiu apie mūsų patirtį, papasakosiu apie galimybės. Tai pirmiausia, jeigu nori profesiją įgyti arba ją pakeisti, tai yra viena kategorija žmonių ir šiam laikotarpiu dar atsiranda kita kategorija žmonių, kurie turi atrasti naują darbą, nes dėl tam tikrų karantininių, pasiekmių, ar ne, šito COVID-19. Tai pakalbėsiu apie tai tikriausiai apie žmonės, kurie... Pirmiausia, apie tuos, kurie norėtų keisti profesiją arba ją įgyti. Tai mūsų atveju mes labai labai lankščiai ir labai patraukliai žiūrim į žmonės, kurie savo kelią pradeda nuo pirmojo laiptelio. Ne nuo antro, ne nuo trečio, ne nuo penkto, bet nuo pirmojo. Dažniausiai organizacijose, jeigu nesi savo srities ekspertas, tai ir pradedame nuo pirmojo laiptelio. Tai mūsų pirmieji laipteliai organizacija atrodo taip. Mes turime savo customer success teamą, kur tai yra supporto teamas, kuriame žmonės dirba. Daug žmonių dirba. Iš esmės, turime quality assurance, tai yra testuotojų specialistus, kuriems tai irgi yra kelio pradžia, galbūt, sakykime, bazė, norint eiti toliau programuotojo keliu. Lygiai taip pat turim junior specialist pozicijas, kur žmonės ateina jau su tam tikrom baziniam žiniom ir jau kažkiek, sakykime, paprogramavę, ar ne, jeigu kalbant apie programavimo patirtį, tas programavimas gali būti kelių mėnesių ar pusmečio, bet jau turėtų būti padaryta pradžia. Ne? Ir lygiai taip pat turim internshipo programą, kuri labai labai stipriai mums pasiteisino, aš apie ją jums papasakosiu netrukus. Dabar noriu tiesiog pasidalinti ir jūs turbūt paskatinti nepabijoti, būti drąsiems ir pasidalinti mūsų istoriją,
kaip atrodė mūsų praeitas ketvirtis. Ir tiems, kurie yra gan skeptiškai nusiteikę customer success pozicijoms, kaip karjeros startui, tai tiesiog galbūt paoponuoti šioje vietoje ir parodyti, kaip sėkmingai vystosi tokių žmonių atėjusių mūsų organizaciją karjerą. Taigi surinkau informaciją ir dalinuosi per praeitą ketvirtį iš mūsų customer success komandos, tai ir iš mūsų supporto komandos, vykdėm vidinės atrankas. Ir tai reiškia, kad teikiam prioritetą viduje dirbantiems darbuotojams, kurie norėtų atsiradus roliai kažkokiai kandidatuoti ir patekti į įmonės kitas pozicijas. Tai per praeitą ketvirtį įdarbinom iš mūsų supporto komandos žmogų į sistemų administratoriaus poziciją, į .NET'o programuotojo rolę, į Python'o programuotojo rolę, į duomenų analitiko rolę. Taip pat turime ir marketinginių pozicijų, jeigu žmogus, sakykime, vis dėlto nusprendžia ir pamato, kad ir technologinė įmonė, ar ne, bet va, ta technologija norėtųsi iš kito kampo pasižiūrėti. Galbūt daugiau stiprių savybių turi ne programavime, sakykime, o iš marketinginės pusės. Tai mes turim labai puikių pozicijų kaip community manager, web reputacijos specialistas, influence marketing manager pozicijos, tai kad įsivaizduoti influence marketing managerio rolę yra darbas, žmogus iš esmės ieško influencerių pasaulyje, su kuriais mes galėtumėm bendradarbiauti. Tai vat irgi labai įdomi pozicija ir jinai tikrai turbūt reikalauja galbūt kažkokio bendro suvokimo, kaip veikia organizacija, kas mes esame. Ir tai padėtų labai lengvai ir turbūt sklandžiai įeiti į tą kitą poziciją. Ar ne? Todėl customer success rolė, kurią mes turim suporte, yra vienas iš tikriausiai lengviausių ir sėkmingiausių būdų, kaip aukti pačioje organizacijoje, nuo ko pradėti. Na ir nepaminėjau dar va pirkimų specialistai, kur irgi turint savo įgūdžių, ar ne, jeigu jūs keičiat karjerą ir jūs jau atsinešat kažkokį bagažą žinių, jūs galbūt galit pritaikyti vieną ar kitą rolę jau dabar. Tai čia mūsų praeito ketvirčio pasiekimai. Kito ketvirčio pasiekimas tikriausiai bus, pasiekimai bus panašus arba dar platesni, todėl tikrai noriu jūs paskatinti nebijoti to pirmo laiptelio šitą vietą. Laurina, aš norėjau dar užduoti vieną klausimą. Taip. Dažnai žmonėm, kurie vat ir su mumis bendrauja, mūsų studentam, kyla klausimas, kodėl na, vat, pradedama yra nuo suporto pozicijos, gal jūs galėtumėt išskirti, kodėl na, tai yra naudinga ir kas tame vat, yra, nu, kodėl žmogus toliau gali jau aukti, tai vat, kokia yra nauda pradėjus nuo būtent šios rolės ir vat, tada jau ką žmogus supranta praėjęs, sakykim, tą poziciją ir kaip tai jam padeda tolimesnėje veikloje. Taip, tai yra du aspektai. Pirmiausia, kaip žmonės. Mes dažniausiai susipažįstam su svetimu žmogum ir jį šiek tiek bandom pažinti iš tolo ir kažkiek užtrunka laiko, kol tu jį pažįsti iš tiesų, koks yra tas žmogus, kol jis tampa tavo draugu, ar ne? Tai turbūt customer success rolė yra tokia, susipažinti su organizacija, suprasti, su kuo jinai, apie ką jinai yra, su jos žmonėmis ir leisti tiem žmonėms pažinti tave, ar ne, koks tu esi darbuotojas, gal tu turi fantastiškų įgūdžių, kurių dar neturėjai galimybės atskleisti, bet tavo komandos lydas, vadovas, jisai tą mato ir tau suteikia galimybę tada judėti priekį, tau atveria kelius į kitas komandas, į kitus tymus ir į kitas specialybės. Todėl atsirasti įmonės viduje, ir parodyti, ką tu moki, ką tu gali, koks tu esi žmogus, lygiai taip pat pažinti įmonės procesus, pažinti įmonės produktus šitiem žmonėm, kurie iš tikrųjų eina iš customer success pozicijos į kitas rolės, jiems yra labai lengva adaptacija ir vien dėl to komandos nariai, kurie samdo iš vidaus žmonės, jie labai pasitikė, jie džiaugiasi jiems iš tiesų, na, kaip ir savo šeimos narį priimti, ne, ir tai yra žymiai lengvesnis procesas, negu tiesiog aplikuoti į, pavyzdžiui, junior.net developerio poziciją, kai
neturi jokių bazinių žinių apie pačią organizaciją, apie kokie yra reikalavimai, galbūt tu turi teorinės žinias .NET developerio roliai. Galbūt kažkiek tos praktikos yra minimaliai, bet ar ne, bet tu nežinai, kaip ta visa virtuvė įmonėje atrodo. Ir tas virtuvės pažinimas yra turbūt va, tas pirmas laiptelis, kur skatinčiau nepabijoti būtent suporto rolių, nes tai yra laikinas laiptelis ir mes tą visiškai suprantam, nes tikrai mūsų didžioji dalis suporterių turi ambicijų aukti, kai kurie į team lydus, kai kurie pasilikti toj, sakykime, sferai, o kai kurie aukti į tam tikras kitas rytis. Ir čia nėra nei paslaptis, nei kažkas kitaip ir nesitikim, nes tikim, kad žmonės turi ambicijų ir nori daryti dalykų ir daug dalykų ir skirtingų. Kaip ir kalbėjom pačioj pradžioje, ar ne, kad mokytis visą gyvenimą yra turbūt vienas iš esminių dalykų, norint būti sėkmingu ir sėkmingai vystyti savo karjerą. Tai nežinau, ar atsakiau. Tai jeigu taip apibendrinant, tai yra puikus fundamentas žmogui, kuris yra pradedantysis, galbūt dar neturi pakankamai kompetencijų, kad užimti kažkokią kitokią rolę, bet taip. Čia jis gali įgauti fundamentą, pažinti produktus, parodyti save kaip specialistas ir tokiu būdu vėliau jau gavęs galbūt kažkokią galimybę, nu, nežinau, ar taip galima įvardinti, atlikti stažuotę kitame skyriui, gali rinktis kažkokią jam įdomią specialybę, vat, ir vienas iš variantų tai, kas pas jūs yra išvardinta būtent skaidrėje. Visiškai taip. Ir dar noriu pabrėžti, kai esi į organizacijos viduje ir turi, tarkim, lūkestį užaugti į, sakykime, Pitono programuotoją, ar ne? Ir tu turi tik teorinės žinias tam kol kas. Mes rengiam įvairiausius renginius, meetupus, workshopus, kur mūsų Pitono developeriai dirba kartu, jie mokosi kartu, jie daro kartu ir būdamas organizacijos viduje, tu visada esi laukiamas prisijungti. Ir visada tas knowledge sharingas yra labai labai svarbus. O būdamas organizacijos išorėje, tu tiesiog turbūt neturėtum šansų į tas vidinius renginius, kažkokius vidinius komandų susitikimus patekti. Todėl būti organizacijos viduje, parodyti save ir plėsti savo žinias yra tiesiog, sakyčiau, vienas iš sėkmingiausių dalykų, kas gali įvykti, keičiant karjerą. Ryšim su tuo, komentaruose turim ir vieną klausimą apie naujokus. Tai vat klausimas toks, kaip elgiate su naujoku, ar iškart paleidžiate dirbti, ar būna kažkokie mokymai, ar skiriamas kažkoks mentorius, ar tiesiog žmogus vat pradeda ir savarankiškai dirba nuo pat pirmųjų dienų. Kaip taip, pamet ir įmeti. Ne, tikrai vienareikšmiškai turime procesus, kadangi esame gana flat organizacija, neturim labai centralizuotų procesų, kad visoms komandoms vienodai jie vyktų, bet tikrai turim procesus mentorius ir turim mokymosi laikotarpį. Tai jeigu mes pasamtom žmogų, yra žmogaus vadovas ir yra žmogaus mentorius, badis, tai yra du pagrindiniai, du asmenės, su kuriuos žmogus visada gali kreiptis ir privalo kreiptis. Ir tie žmonės, ką jie daro, jie sukuria jam darbo aplinką, jie padeda jam susidėlioti taskus, darbus, jie padeda juos įvykdyti, jie padeda atsakyti klausimus, susiduriant su tam tikrom problemom, kai juos vykdo kažkas. Ir faktas, kad karantino laikotarpiu, tas laikotarpis dar labiau išsitempia, kada mes skiriam ypatingą intensyvų dėmesį jam žmogui. Tai tikrai nieks neįmeta į varščius, plaukti pačiam nereikia, bet lygiai taip pat ir neskatinam visą laiką tempti už rankytės. Žmogus vis dėlto turi būti šiek tiek ir savarankiškas, ar ne, ir parodyti, kad ir pats moka prisimti tą atsakomybę ir mūsų vienas iš galbūt tų key dalykų organizacijų, kurie sėkmingiausi žmonės pas mus yra tie, kurie prisiema tą vadinamą ownership, kurie yra toks angliškas posakis, you touch it, you own it. Tai tu paėmi ir tu darai.
Ir jeigu tau nesiseka, visada gali paklausti, visada gausi atsakymą. Mes labai labai dalinamės tais dalykais, visada duodam grįžtamą į ryšį. Bet savarankiškumo organizacijoje reikia. Tai mes visada paskatinsim, parodysim kelią, bet eiti žmogus turi pats. Tiek. Tai turbūt toks būtų atsakymas. Lauryna, turim dar vieną klausimą susijusį su customer success pozicija. Būtent, kiek apytiksliai, na, čia gal konkrečiai, kiek laiko užtrunka, kol darbuotojas pereina iš customer success į kitas roles. Tai va, koks yra galbūt, jeigu turite kažkokį laikotarpį vidurkį, trumpiausia, ilgiausia. Taip, mes turime laikotarpį ir jis yra daugiau mažiau standartinis, kaip ir visose organizacijose, tai yra apie metus laiko. Sakau apie, nes tai varijuoja. Gali būti ir 8 mėnesiai, ir 10, bet stengiamės vis dėlto, kai tu ateini į organizaciją, ją pažinti ir savo srityje tapti ekspertų, customer success ekspertų, na, vis tiek užtrunka ne kelis mėnesius. Todėl tas laikas yra iki metų, apie metus laiko. Ir paskui jau, sakykime, žmogus ten po 10 mėnesių susivokia, daugiau mažiau pažįsta organizaciją, supranta, kai kurią pusę labiau norėtų eiti, daugiau gal susipažįsta ir su pačiom komandom per įvairius renginius. Tada jau gali pranešti savo HR-ui, savo personalo skyriui, kad žiūrėkit, aš va, turiu tokią viziją, aš norėčiau. Ir kad atsiradus tokiai progai, mes visada teikiam prioritetą vidiniams žmonėms. Ir visada atrastų tą žmogus vietą, na, pirmas galėtų dalyvauti tose įvairiose atrankose, jau, sakykime, nes nepasiekus tų metų, bet jau po truputį į tą procesą įeiti iki tol. Ir turbūt vis tiek, na, būna visokių ir išimčių, ar ne, kiek aš atsimenu, vienas mūsų studentas, kuris irgi pradėjo dirbti būtent customer success pozicijoje, berods po 6 mėnesių tapo komandos vadovu. Tai, be abejo. Taip, jo, jeigu jūs turite įgūdžių, kurie yra reikalingi komandos vadovams, o tie įgūdžiai dažnai yra lyderio savybės, prieš tai buvusi patirtis, kažkokia panaši, kur sugebi suburti, sumotyvuoti, paaiškinti, mentoriavimo patirtis, tam tikra, be abejo, tikrai taip. Tikrai turim tokių, nesakyčiau net, kad išimčių atveju tokių, nes išimtis yra tada, kai turi labai griežtas taisyklės, o mes turbūt turim labai lankščias taisyklės, sakyčiau taip. Super. Turime dar du klausimus. Prašau. Tai kaip žiūrite į darbą per nuotolį, būtent iš namų, ne vien tik karantino metu, ar turite darbuotojų, ar samdote darbuotojų, kurie dirba vien tik online? Kurių ofise, nu, sakykime, nebūna. Taip, atsakymas yra taip, turime tokių darbuotojų, bet šiai dienai dauguma jų yra užsienyje dirbantis, nes tiesiog kitaip nėra galimybės, ar ne, arba mūsų, na, sakykime, ofise Londone, kur su komanda bendrauja Lietuvoje. Turime ir skirtingose kitose pasaulio šalyse dirbančių žmonių, tesonetui, tai jie be abejo dirba nuotoliniu būdu. Karantino laikotarpis iš tiesų toks įdomus ir keičiantis mūsų gyvenimus, dėl to šiai dienai mes turėjome galimybę dirbti nuotoliniu būdu ir taip. Tačiau tam, kad tiesiog žmonės, kurie pas mus dirba, jiems patinka eiti į ofisą. Jie labai gerai jaučiasi, mūsų vaibas gal geras, mes esam pozityvus, mes esam visada gerai nusiteikę, galim dalintis labai greit informaciją, kaip tu esi čia ir dabar. Tai faktas, kad galima dirbti nuotoliniu būdu, galbūt reikėtų tai apspręsti komandos lygmenį, nes kiekviena komanda yra skirtinga, kai kurios jau dabar puikiai derina ir dirba, ar ne, tam tikros gal marketinginės rolės, galbūt kai kurios programuotojų komandos rolės. Tai sakyčiau, kad reikėtų imti kiekvieną atvejį individualiai ir pagal komandą spręsti, va, kaip komanda įpratus dirbti, kaip norėtų ir ar gautųsi taip dirbti. Tai tiesiog, sakyčiau, atsakymas taip, bet reiktų žiūrėti komandos lygmenį. Na ir paskutinis klausimas šioje mūsų renginio atkarpoje, kitus klausimus tada, jeigu jie bus, užduosime vėliau. Klausimas, kuris liečia atlyginimų peržiūrą. Žmogus domisi, kaip dažnai yra tai daroma, ar tai yra kas metus, ar kas pusę metų, ar kažkokio yra kitas.
Tai vėlgi šitoje vietoje stengiamės laikytis standartų, kuriuos dažniausiai jų laikosi visos Lietuvos organizacijos, tai kas metus peržiūrime atlyginimą ir turime įvairių aišku situacijų, ar ne, ir kas metus peržiūrėt kartais neužtenka, galbūt metų eigoje žmogus gauna papildomai daug atsakomybių arba padaro kokį nors fantastiškai didelį darbą, ar ne, ilgalaikį, kuris įmonė atneša tam tikrą vertę, tai faktas, kad galima kelti šituos klausimus ir kalbėtis, ar ne, bet tiesiog, jeigu tu darai savo darbo funkcijas, kurias atėjai daryti savo pirmą darbo dieną ir niekas nepasikeičia per metus, tai po metų yra peržiūrima, ar ne, jeigu metų eigoje atsiranda daugiau įvairių veiklų, prie kurių prisidedi, arba, kaip minėjau, daugiau gauni atsakomybių, tada faktas, kad kalbamės ir žiūrim nuo situacijos. Gerai, Lauryna, ačiū už atsakymus ir tada galim keliauti toliau. Gerai, keliaujam. Taip, tai papasakoju apie mūsų Customer Success komandą ir kaip vis dėlto tas success įvyko ir įvyksta pas mus kasdieną ir kaip žmonės keičia tą karjerą pradėdami nuo šio laiptelio. Tai papasakosiu, jeigu vis dėlto tas Customer Success komanda ir, sakykim, kurioje svarbi ar ne šitoj komandai užsienio kalba, kažkuri galbūt nesate stiprus užsienio kalboj, tai yra kita galimybė pas mus atsidurti, įsidarbinti, neturint daug labai techninių žinių ar kalbos, tai yra mūsų internshipo programa. Ir ką galiu pasakyti, tai buvo tikrai nuostabus laikas, kai mes ją darėm praeitais metais ir puikiausiai įgyvendint pavyko ir labai noriu pasidalinti dabar, va čia nufotografavau iš mūsų mūsų vidinio žurnalo nuotraukas, mes pasamdėme 10 naujų kolegų, jie prisijungė prie mūsų ir labai laimingi, kaip atrodė ta programa, ar ne, turbūt klausimas kyla. Tai pirmiausia, tai buvo, mes prašėme aplikuoti žmonės per mūsų karjeros puslapį, ar ne, per mūsų puslapį, atsakyti į tam tikrus klausimus kelis, bazinius klausimus ir iš tų visų aplikantų labai didelio skaičiaus dabar net negaliu pasakyti, gal 600 ar 700 buvo. Mes atrinkome tam tikrą kiekį žmonių, kelis šimtus, kurie dalyvavo toliau procese. Pagal ką atrinkome, tai sakyčiau, pagal pagrindiniai dalykai, kokios yra bazinės žinios technologijose, ar ne, tai ar esi apskritai programavęs, ar esi mokęsis, ką esi daręs toje srityje, į kurią dabar norėtum eiti, ar ne, bet vienas iš klausimų, kitas iš klausimų, jeigu esi daręs, ar turi ką parodyti iš tos pusės, ar ne, irgi prieisim prie šito klausimo šiek tiek vėliau, papasakosiu, kaip parodyti, jeigu reikia. Ir viskas, iš esmės daugiau nieko. Jeigu nesi visai nieko daręs, tuomet buvo skiltis, kur galima iš tiesų parašyti ir daugiau apie save paplėsti, išsiplėsti, na, kodėl vis dėlto tau įdomu, kodėl tau patinka IT, kodėl tau patinka programavimas ar, nežinau, testavimas, kodėl tai turėtų tave vežti į priekį, kodėl tas karjeros pokytis turėtų atsirasti. Ir tada atrinkus tuos darbuotojus, atrinkus kandidatus, ar ne, mes darėm vieną egzaminą dieną, kur sukvietėm visus ir davėm fiziškai ant lapų testus ir jie tiesiog visi kartu vienoje salėje sėdėjo, užpildė tos testukus. Ir patys sėkmingiausi, va štai matot ir nuotraukose, pateko pas mus į įmonę. Tai tikrai, kur yra ta sėkmė, tai tikriausiai bandymas, ar ne, nebijojime drąsoje, nebijojime daryti dalykų, kurių niekada nedarėjai. Nes kitaip turbūt labai sunku pasiekti tai, ko niekada nebuvai pasiekęs. Tai kaipgi vis dėlto keisti ir įgyti tą profesiją, ar ne, nu kur tas sėkmės faktorius. Papasakosiu.
Kas yra svarbu ir mums atrenkant darbuotojus, tai yra, mes visada klausiame, na, kodėl tau įdomu, kodėl tu čia, kodėl tau įdomi šito, ne kitas rytis, kodėl Pythonas, o ne .NET-as, kodėl PHP, o ne, nežinau, marketingo ten kokią nors poziciją. Tai tiesiog pirmiausia, sau galbūt atsakykite į klausimą, kas jums iš tiesų įdomu. Yra dalykas, kas naudinga ir yra dalykas, kas įdomu. Nes jeigu liks tik naudinga, tai nebeliks įdomumo ir jums bus labai sunku turbūt judėti priekį. Ir kiek aš pati susidūrus per įvairius renginius, žmonės klausia, vat, sako, aš noriu keisti profesiją, bet aš ir tą gal norėčiau. Ir va tą ir aną, ir atrodo ir tas man tiktų, ir va tas, ir aš nežinau, kaip pasirinkti. Tai man atrodo šitoje vietoje labai svarbu nesustoti ties dvejojimo tą akimirką. Tiesiog rinktis kažką ir daryti, judėti priekį. Nes jeigu mes ilgai galvosim, ką labai pasirinkti, mes galiausiai nusivilsim arba iš vis nieko nepasirinksim ir būsim ir sugaišę daug laiko. Dėl to aš siūlau bandyti pasirinkti sritį, na, sakykim, kuri pagal prioritetus galbūt atrodytų, na, labiausiai arti jūsų, labiausiai traukianti ir bandyti. Nepavyksta bandyti dar ir dar kartą kitus rytis. Čia lygiai taip pat galiu koreliuoja su mūsų organizacija. Mes, Tesonetas, pats išaugo iki 1000 darbuotojų su šitiek daug produktų ne iš pirmo karto. Tiek Tomas, tiek Eimantas mūsų vadovai gali papasakoti savo sėkmės istoriją, kai jų sėkmingiausias produktas buvo išvystytas iš 37 karto. Tai įsivaizduokit, kiek kartų jie buvo bandę ir, ir, ne, ir tų visokių įvairiausių patirčių turėjo. Todėl nebijokit bandyti. Kitas dalykas yra labai svarbu dalyvauti. Tai kai jau nusprendi tą sritį, į kurią tu nori gilintis, programavimas, nežinau, kitos sritis, kurios yra įdomios iš technologijos pusės, dalyvauti renginiuose, dalyvauti meetupuose, workshopuose. Ir dar vienas dalykas, kur tikrai rekomenduoju dalyvauti, tai yra su organizacijoms siunčiant savo gyvenimo aprašymus, paprašyti, kad jums atsiųstų namų darbų užduotis. Kodėl to reikia ir kodėl tas padeda? Mes esam, iš savo pačios patirties galiu pasakyti, mes taip esam pasamdę net keletą žmonių. Ir kaip tai atsirado, kaip tai įvyko. Jie tiesiog paprašė atsiųsti namų darbų užduotį, jie parašė, kad jie yra, sakykime, turintys bazinės žinias, jie norėtų pabandyti mokytis, tobulėti ir aukti. Bet kaip jiem tą daryti, kai jie neturi iš ko, ne? Nu, jiems reikia medžiagos tam. Tai tiesiog paprašydavo, sakykime, frontend programuotojas, ar ne, paprašo, kad mes atsiųstumėm namų darbų užduotį, kurią vat, mes siunčiam norintiems dalyvauti atrankoje. Ir tu sėdi ir bandai įsidaryti tą namų darbų užduotį. Ar jį tau pavyksta, ar nepavyksta, kaip tau sekasi, tu pats gali tada iškart įsivertinti savo lygį ir pats gali suprasti, kiek tau dar reikia dėti pastangų, kad tu vat, jau galėtum, sakykime, ramę dušę aplikuoti ir patekti į bent atrankos etapus. Kai kurios organizacijos netgi sutinka ir pasidalina tam tikrų feedbackų grįžtamuoju ryšiu, jeigu žmogus atsiunčia dalį padarytų darbų, kai kurios pakomentuoja, kas yra blogai arba parašo, kur dar tobulėti, kas yra iš vis neįkainojamas dalykas, kai turi savo mentorių nuotoliniu būdu. Tai tikrai rekomenduoju šitą dalyką, ką susirinkat. Turit bazinį kažkokį namų darbą, darot jį padarot su klaidom, viskas gerai, paskui pabandot ištaisyti, ar ne, ir pabandžius ištaisyti ir turit antrą versiją. Ir visą tai, ką jūs esat pasidarę, aš labai rekomenduoju kažkur kaupti, kad galėtumėt parodyti savo galimam darbdaviui. Ir tai vienas iš tų vietų yra GitHub'as, pavyzdžiui, ar ne, kur galima susidėti visus savo darbus ir jeigu žmogus ar organizacija vadovas būsimas norėtų pažiūrėti jūsų įdirbį, jūsų pastangas, jisai matytų, ar ne, va čia yra su klaida padaryta užduotis,
o va čia va ištaisyta ir va kokiu keliu yra nueita ir matosi, kiek žmogus pastangų įdėjęs ir nepaisant to, kad gal netobulai ištaisyta, bet matosi eiga progresas. O tas tikriausiai darbdaviui yra labai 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 svarbu, tas progresas. Dėl to viską, ką mokotės, dokumentuokit, įrašykit, saugokit ir parodykit, nes tikrai galbūt dažnai klausia manęs, tai kaip man įgytos patirties, kai manęs nieks nepriema į darbą. Tai va, tokiais įvairiais įmanomais būdais išsitraukti tą patirtį, pasisiūlyti savo giminaičiui sukurti internetinį puslapį, ar ne, na, iš, čia kaip iš pavyzdys, ar ne, bet tiesiog jūsų karjera, jūsų darbas turi tapti jūsų hobiu ir tai jums atneš sėkmę, jūs turite mėgautis tuo ir nebūtinai skirti 24 valandas per parą tam, bet jūs turite džiuginti tai, ką jūs darote. Ir tai tikriausiai yra vienas iš raktų į sėkmę. Tai papasakosiu šiek tiek ir apie atrankos procesą, kaip jis atrodo, pas mūsų organizaciją, kaip ir turbūt supratot, mes neturim labai griežtų taisyklių viskam, bet atrankos procesui turime pakankamai tokį išdirbtą, kuris pas mus veikia ir jis yra tinkamas ir priimtinas visiems, tai daugiau mažiau visose komandose yra panašus. Taigi pirmiausia, jūs siunčiate savo CV ir jį gauname mes į čiarų žmonės. Tai šitoj vietoj jį gauna ne vadovai, ne IT vadovai, ne komandos nariai, peržiūri HR'as ir HR'as į CV žiūri pagal tai, kokius lūkesčius yra išsigryninęs su vadovu, koks tas kandidatas turėtų būti. Atkreipiu dėmesį, kad jeigu keičiat karjerą, nereikia labai daug plėstis apie savo buvusią patirtį, kuri nėra susijusi su tavo pozicija, kurią aplikuoji. Tai galima parašyti keletų sakinių, kodėl priežastis, ar ne, kas čia įvyko, kodėl keičiu, arba ką turėjau prieš tai, kokios stipriosios savybės iš prieš tai buvusių mano patirčių ir svarbiausia, ką aš turiu dabar šiai pozicijai. Tai yra tie patys GitHubai, sudėti namų darbai, įvairūs bandymai, įvairūs dalyvavimai renginiuose, įvairūs workshopai, viską, kur esate buvę, darę, investavę, galbūt žaidėt namie, na, bandėt kurti kažką, programuoti, gal vykusiai, gal nevykusiai, viską sudėkite, galite parašyti komentarus apie tai, bet neperkraukit savo gyvenimo aprašymo. Tai sakau, viską sudėti, tai tikriausiai tai turi būti labai struktūruota, nes gyvenimo aprašymui skiriama peržiūrėti ne tik HR'as, bet ir vadovai iki 10 sekundžių, tai turi būti taip aiškiai sudėtas visas turinys, kad užkliūtų tik tos detalės, kurios yra jums, norėtumėt, kad mes pamatytumėm. Tada, kas vyksta toliau, tada pirmas interviu su HR'u ir šitoj vietoj pats maloniausias turbūt interviu, nes kalbam apie ne techninius dalykus, o apie softinius, apie tas minkštuosius, apie tai, koks esate žmogus, nes iš esmės mums labai labai tai svarbu. Mūsų žmonės patiria sėkmę ne tik dėl to, kad jie yra techniškai stiprus, jie yra ir labai asmenybiškai, labai artimi tiesa neto kultūrai. Apie tai papasakosiu irgi šiek tiek vėliau, bet tiesiog atkreipiu dėmesį, kad mums ne visada yra tobulas derinys, jeigu žmogus tik techniškai yra labai stiprus. Toliau. Tada pasikalbėjus su personalo žmonėmis, siunčiame namų užduotį. Tai vat, kaip ir minėjau, kartais galima jos paprašyti tiesiog paprašyti, kad atsiųstų pasibandymui ar ne, jeigu jauti, kad dar nesi iki galo tvirtas, bet išmokimui tai tikrai labai naudingas dalykas. Jeigu užduoti padarai gerai arba su klaidom, bet tokiam, kurios yra ne, sakykime, ne bazinės klaidos, kurių neįmanoma judėti pirmin, mes tada darome interviu su vadovu arba su komanda ir to interviu metu dažniausiai pasikalbam apie tą užduotį, kaip ją pavyko įgyvendinti,
kur buvo sunkiausia dalis, kur lengviausia, ką galbūt dabar jau padarytum kitaip, bet nusiuntęs kartais būna, gimsta įvairių genialių minčių, kai jau nusinti. Tai šio interviu metu. Ir kartais būna išsirutulioja, vat ir mūsų atveju, kaip minėjau, mes esam įsidarbinę žmonių, na tiesiog leidžiam kandidatams ištaisyti savo užduotį. Jeigu matai, jeigu žmogus mato, vadovas mato, kad žmogus tikrai labai stengiasi, kad turi minčių, kad jam tiesiog galbūt struktūrinių dalykų trūksta kažkokių supratimui, tai leidžiam ištaisyti tą užduotį ir žmogus ją ištaiso per tam tikrą laiką, atsiunčia dar kartą ir mes turim ir success case'ų, kai ir pasisamdėm tokį žmogų. Tai tiesiog tikrai vėlgi skatinu nebijoti, bandyti drąsiai, daryti klaidas, jas pripažinti ir iš jų išmokti kažką. Net per karantiną ir ne visada, ne visoms komandoms, bet turim ir tą vadinamą trial day, kur žmogus susipažįsta su komanda, o komanda su žmogum. Tai trial day, šiai dienai, na, jinai nėra day, ne visa diena, o 3-4 valandos, kartais ir porą valandų. Ir būtent šiuo laikotarpiu žmogus būna pasijungęs online visą laiką su komanda, komanda su juo bendrauja, jisai vykdo kažkokią užduotį, ar ne, nu, mes susitarėm, kur gali pasitarti, pasidėlioti tam tikrus dalykus ir tiesiog bendravimo būdu, kad ir online padaro ir įvykdo tam tikras nustatytus darbelius. Taip, na, ir po viso to mes teikiame darbo pasiūlymą. Ir kviečiame prisijungti prie organizacijos. Tai taip atrodo mūsų visas procesas. Ir minėjau, kad pakalbėsiu ir apie tai, kas yra mums svarbu, nes ne tik techniniai dalykai, ne tik techninės žinias lemia pasirinkimą ir lemia žmonės, kurie prisijungia prie organizacijos. Tai pirmiausia, žingeidumas. Kas yra mums tikrai labai svarbu, žmogus, kuris nenustoja mokytis, kaip minėjau, ar ne, jisai tas, kuris visą gyvenimą skiria savo tobulėti. Tas žmogus, kuris nebijo pridėti 10% ekstra prie visko, ką daro. Tai yra, padaro, kad būtų iš tiesų gražu, gerai, paliktų geriau negu rado, ar ne, vadinkim taip. Lygiai taip pat tas žmogus, kuris masto globaliai. O ką tą turiu omeny? Tai globalus mąstymas yra tas, kai žmogus domisi dalykais, domisi technologijom, kai su juo galima diskutuoti įvairiom temom, kai tas platesnis mąstymas ar ne atsiveria kai keliai. Tai yra labai labai svarbu mums kaip organizacijai, kuri veikia globaliai, ar ne? Ir lygiai taip pat esame mandagiai agresyvus, o tas agresyvumas yra iš to, kad na, užsispyrę esam, mes siekiam savo tikslo, mes žinom, kad ką čia darom, mes žinom, dėl ko esam, mes labai tikim savo organizaciją, esam savo organizacijos ambasadoriai. Ir iš tiesų turbūt tas ir sukuria tą būtent aplinką, kai na, tu gali viską dėl savo aplinkos dėl savo šeimos, o tai yra mūsų šeima, mūsų organizacija. Ir ta vat, komanda mums numeris vienas visada buvo, yra ir bus. Dėl to žmogus, kuris prisijungtų prie mūsų, tiesiog turėtų galbūt norėti būti tos komandos dalimi. Jeigu esi toks, tai kviečiu aplikuoti, rašyti, gali man asmeniškai parašyti, susirasti mane LinkedIn'e ar per tą patį Facebook'ą ir tikrai bendrausim, galėsiu pasidalinti patirtimi, galėsiu atsiųsti tas pačias užduotis, jeigu bus įdomu pasižiūrėti. Taip va, tai va taip ir gyvenam. Tai mano tikriausiai pranešimas jau į pabaigą. Tai noriu lygiai taip pat paskatinti toliau klausti klausimų ir mąstyti plačiau. Laurina, mes dar turime klausimų, tai todėl dar galėsim šiek tiek pasikalbėti. Tai dabar dar kartą pasižiūrėsiu, ar nepasipildė dar papildomais. Tai turime du klausimus. Pirmas būtų, ar priimate į Test Automation Engineer Junior poziciją?
ar reikia pretenduoti pradžioje į manual testuotojo poziciją? Ne, tikrai nereikia į manual pretenduoti, galima tiesiai į test automation junior poziciją pretenduoti ir kaip tik, man atrodo, dabar ieškojom kažkokio panašaus junior į junior rolę. Mhm. Gerai, ir antras klausimas, kokios yra realios galimybės pas jūs įsidarbinti asmenims, kurie nusprendė keisti profesiją į programavimą, būdami vyresni nei 30 metų, ar turite įmonėje tokių realių pavyzdžių? Mhm. Dabar galvoju, turime, bet aš vardų nebepamenu. Taip, turime. Ir pas mus, tiesą sakant, jau labai jauna, na, daug labai jaunų žmonių dirba organizacijoje tikrai, bet vis dėlto ekspertinės sritis priklauso žmonėms, kurie yra virš 30 metų. Nes vis dėlto, na, kaip ten sako, yra žmonės, kad tam, kad taptum ekspertų, reikia dirbti 10 tūkstančių valandų. Tai tas 10 tūkstančių valandų reikia kažkaip tai išgyventi. Tai va, tai mūsų pagrindiniai ekspertai yra visi virš 30 ir keičiant profesiją, čia lygiai ta pati galioja taisyklė, ar tau 20, ar tau 30, ar 40. Mums, kai, apie ką mes kalbėjom, turbūt visą šitą pristatymą, kad, na, turbūt ne tame esmė, kiek tau metų, esmė, koks yra tavo požiūris, nesmė, kokia tavo prieš tai patirtis, esmė, ką tu dabar nori nuveikti ir kiek tu pasiryžęs tą padaryti, nes tikrai ekstra mailą reikia nueiti, norint keisti dalykus. Aš pati iš savo patirties galiu pasidalinti savo istoriją, aš pati turėjau pereiti labai daug kelių ir manęs lygiai taip pat, mano, kai supratau, kad mano kelias yra rekrutmentas ir HR'as, aš neturėjau nei tokio išsilavinimo, nei tokios patirties. Ir lygiai taip pat, kaip jūs dabar manęs klausydami, turbūt susidūriu su tą pačią dilemą, ką man daryti dabar, kaip man atsidurti toje organizacijoje, jeigu jie manim gali nepatikėti. Tai aš pati ėjau lygiai tais pačiais kūrybiniais keliais ir bandžiau susikurti tą patirtį pati. Pati ėjau į organizaciją, siūliausi daryti dalykus iš rekrutmento pusės, padėti, įsitraukti. Todėl lygiai taip pat kviečiu ir jūs neužsibrėžti kažkokių amžiaus cenzų, kad negalite, arba kažkokių ribų, kad čia man jau per vėlu, arba aš čia per daug jau kitos patirties prikaupęs, man čia nepavyks. Tikrai pavyks, nėra jokių ribų, ypatingai tokios organizacijose kaip Tesonetas, kur mes apskritai mylim žmonės visokius. Ir tikrai neturim jokių nusistatymų. Ir netgi sakyčiau, galbūt tas ekspertiškumas, branda yra vienas iš aspektų, kuris padeda pasiekti dalykus greičiau ir sėkmingiau. Nes, na, šitoj vietoj netgi gal sakyčiau ir pliusas yra tas 30 plus. Todėl, tai va. Kartais dar mūsų vat, visuomenėje vyrauja toks požiūris, kad, na, jeigu aš išsiunčiau CV, nežinau, e-mailu ar ten per sistemą ir man nepaskambino, tai reiškia, kad, nu, mano CV pažiūrėjo, įsivertino ir jeigu neskambina, tai tikrai neverta man bandyti ten, nežinau, dar kartą ar kažkaip pasiskambinti ar per LinkedIn'ą susirasti įmonės atstovą. Na, žmonės įsivertina, kad išsiusdami savo gyvenimo aprašymą elektroniniu paštu, jie padarė viską, nu, tai yra jau maksimum ir jeigu jiem neatsakė, tai reiškia, nu, neatsakė. Ar tai tikrai yra teisingas požiūris ir ar tikrai tai yra, na, visi veiksmai, kuriuos turėtų atlikti žmogus, kuris tikrai nori pakeisti savo profesiją ir dirbti kompanijoje, na, tarkim, kuri jį žavi arba kuri jis mato perspektyvą? Galiu pasakyti tokį galbūt aspektą. Kai mes žiūrime darbo skelbimus, ar ne, portalas įvairiuose, ir matom vieno įmonėje vienokio, ieško žmogaus kitokio. Ir kartais, kai mes norim pakeisti tą darbą, mes pradedam siūsti gyvenimo aprašymus, na, kartais pataikom ten kažkur, gal čia šitas ne visai atitinku, bet gal pabandysiu, gal čia labiau atitinku, šitą gal labiau patinka, labiau prioritizuočiau šitą organizaciją. Irgi nusinčiu, išsinčiu labai labai daug CV ir laukiu tada, na, koks ten bus tas grįžtamasis ryšys.
Organizacijos dirba labai dideliais tempais ir ypatingai didelės. Ir kaip ir sakiau, tam CV peržiūrai skiriama yra pakankamai trumpas laiko tarpas ir tikrai kartais pražiūrim. Na, būna tokių atvejų. Ir tikrai nieko blogo, jeigu paimsit ir parašysit žinutę. Žiūrėkit, norėjau paklausti, ar peržiūrėti, ir jeigu netiko, tai gal kodėl. Nes kartais būna tokių atvejų, kad žmogus iš savęs profilis yra tinkamas, jisai viskas tvarko, bet tai akimirkai mes neturim jam rolės. Nes mes, pavyzdžiui, ką tik jo užsipildėm, arba gal turėsim po mėnesio. Ir šitoje vietoje gal pats ir žmogus ramiau jausis, jeigu tą išgirs, vat, paskambinęs arba parašęs. Nes mes ties tikrai negalim kiekvienam atsakyti, kad asmeninį laišką, ne, kad vat, tikrai faina, norėtųsi su tavim pratesti, bet turbūt, kai atsiras tau labiau tinkama pozicija, gal po mėnesio ar po kelių. Dabar ieškom labiau senior arba labiau į kitą pusę, labiau manual arba labiau automation. Tai sakyčiau, vėlgi grįžtų prie to paties, bandyti būti drąsiems ir neužsidėti savo barjerų. Tokių, ta prasme, nebijoti, nes nieks tikrai per galvą neduos, kaip sakoma. Tai čia, nu, galim tiesiog padaryti išvadą, kad tai tikrai nebūtų skaitoma kaip įkyrumas ar kažkoks, na, nežinau, vat, nu, žmonės gali drąsiai klausti ir tai jam išeitų iš esmės į naudą. Taip, jie galėtų, klausdami, jie iš esmės sulauktų atsakymą, kodėl, ar ne? Nu, tai jiems juos ir nuramintų ir mes lygiai taip pat paaiškintumėm, kodėl. Arba ką reikia padaryti, kad tu vat, galėtum sulaukti tos skambučių. Nes kartais gal iš gyvenimo aprašymo matosi, nu, bet gal žmogus nesusidėjęs ten tam tikrų punktų, kurie tikrai esminiai. Ir galim parašyti jam, kad važiūrė, gal va šitą dalį, gal šiek tiek pasistiprink ir bandom iš naujo. Gerai. Turime dar vieną klausimą. Ar priimate studentus, profesinių mokyklų moksleivius praktikai, ar dabartinė situacija, karantinas, turi įtakos tam? Vėl prisiminiau, aš girdau žodį moksleivis, prisiminiau, kad mes pernai pasisamdėme 16 metų moksleivį ir jis pas mus dirba ir čia mūsų pasididžiavimas, va kokie mes iš tikrųjų, mes neturim ribų, dar kartą pasikartosiu, amžiaus cenzo nėra, mes priėmam visus žmonės, kurie iš tiesų ambicingi, kurie nori. Ir mums nesvarbu, ar jisai yra moksleivis, ar jisai studentas, ar jisai profesinės mokyklos, ar iš universiteto, ar iš užsienio, ar iš kažkur. Nes netame turbūt, ne į tai atkreipiam dėmesį. Ne, kaip ir minėjau, esmenybinė dalis ir turbūt techniniai įgūdžiai yra svarbiausia. Ir jeigu tu esi moksleivis arba profesinės mokyklos atstovas, bet namuose vakarai sėdi, darai dalykus, kuris skaitai, žiūri YouTube, mokaisi, tai prašau, kodėlgi ne, tikrai visiškai jokių neturim cenzų šitai vietai. Gerai, tai panašu, kad tai yra visi klausimai, kuriuos šiandieną mums norėjo užduoti auditoriją, bet kuriuo atveju, manau, kad jeigu mūsų dalyviai paprašys, mes galėsim pasidalinti ar tiesiogiai Laurynas, ar kompanijos tiesiog net kontaktais. Ir jeigu kažkas turės kažkokių papildomų klausimų dėl karjeros galimybių ir kitų dalykų, tai mes tikrai galėsime perduoti kontaktus ir galėsite pabendrauti tiesiogiai. Tai, Lauryna, ačiū Jums labai už šį nuostabų renginį, už Jūsų patarimus ir kompanijos pristatymą. Šiandieną turėjom tikrai nemažą skaičių renginio stebėtojų, tai tikimės, kad žmonės tikrai sužinojo daugiau ir, na, kad kreipsis į Jūs dėl karjeros darbo praktikos galimybių. Tai, ačiū labai. Ačiū, Lauryna, ir geros dienos. Ačiū, lauksiu žinių iš Jūsų. Iki.